Blogas tonas sakyti gerą dieną, labą dieną, nes dienos nelabai geros, todėl sakau, kad sveiki visi čia atvykę ir būkit sveiki. Ir tegul būna sveiki jūsų artimieji, draugai ir pažįstami. Beveik prieš 2 metus trenkė perkūnas iš giedro dangaus, kai prasidėjo karas Ukrainoje. Ir mes nesitikėjom, kad palyginti taip greitai jisai trenks dar kartą. Ir trenks tokiais žiaurumais, kurių vargo žmonija besitikėjo po 2 pasaulinio po holokausto, kai sakė daugiau niekada. Pasaulis regis pasidalinęs į 2 dalis ir vyksta ne tik žiaurios fizinės kovos, naikinančios gyvybės, bet ir psichologinės baimės kovos, kaip šiandien gražiai suformulavo savo poste Paulius Gritėnas. Ir mes esam tada šio karo, šio fronto dalis, kuri pasiruošusi nepasiduoti baimei, išlaikyti vienybę, elgtis racionaliai ir tokiu būdu palaikyti mūsų giliausių įsitikinimų teises jėgas, kurios yra už gyvybę, už laisvę, už demokratiją. Todėl šį vakarą kviečiu visų pirma demonstruojant palaikymą užpultai Izraelio šaliai iš Lietuvos pusės ir pagerbiant žuvusias aukas, pirmiausia išklausyti Lietuvos ir Izraelio himnus ir po to pagerbti žuvusius tylos minutę. Mes planuojame ir toliau organizuoti artimus pagal savo pobūdį susirinkimus, gal kas savaitę, gal kas 2, kaip išeis. Nes suprantam, kad reikės tokios racionalios veiklos tokiam propagandiniam fronte žiniasklaidos, objektyvios tiesos, tiksliau, atskleidimo ir sklaidos fronte. Todėl šiandien pasisakymai gal bus trumpesni, o vėliau mes manom kviesti daugiau tikrai kompetentingų ir žinomų žurnalistų, politapžvalgininkų, analitikų, kurie supažindintų visuomenę ir tartusi, kaip kokiam geresniem priemonėm pasiekti kuo daugiau protų, kuo daugiau skaitytojų. Ir tada kviečiam sekti mūsų informaciją ir taip pat dalyvauti. Viską galvojame įrašyti ir kad ta informacija būtų prieinama ir platiems skaitytojų ratams. Dabar buvom tarėsi ir ruošėsi planuoti Izraelio ambasados atstovai šiame renginyje, bet jie turi savo ministerijos instrukcijas šiandien laikytis maksimalaus saugumo ir jie negali šiandien dalyvauti, bet jie atsiuntė savo pranešimą, kurį perskaitys Liana. Kaip Žilvinas minėjo, ambasada iš tiesų labai palaiko šią iniciatyvą, bet dėl saugumo sumetimo ambasadorė tiesiog atsiuntė savo tekstą ir paprašė perskaityti. Taigi ambasadorė, Izraelio ambasadorė Lietuvoje. Since Saturday morning, Israel has faced a murderous terrorist attack. Nuo šeštadienio ryto Izraelis susidūrė su siaubinga žudikišku teroristų išpuoliu. Within a few hours, hundreds of civilians were murdered, including babies, children, women, the elderly, and Holocaust survivors. Per kelias valandas buvo nužudyti šimtai civilių asmenų, skaitant kūdikius, vaikus, moteris, vyrus, pagyvenusius žmonės ir netgi holokaustą išgyvenusius asmenį. Several villages, kibbutzim and communities lost their loved ones and their homes and were practically destroyed.
keli kaimai, kibucai ne tik prarado savo artimuosius, bet jų namai buvo praktiškai sugriauti, sunaikinti. We are still counting our dead and working to identify the bodies. Some of them were mutilated. Mes vis dar skaičiuojame savo žuvusius ir bandome atpažinti visus žuvusius asmenis, visus kūnus, kurie daug jų buvo išniekinti, sudarkyti. So far, over 1,300 people have been murdered, 3,200 have been injured, and over 130 women, children and people have been abducted to Gaza Strip. Kol kas žinome tokius skaičius, kad per 1300 žuvusiųjų, per 3200 sužeistųjų ir apie 130 žmonių buvo pagrobta į Gazą kaip įkaitai. This is a barbaric and brutal attack, reminiscent of Daesh's methods of operation. Tai yra barbariškas išpuolis, kuris primena savo stiliumi primena ISIS išpuolis. Hamas is a terrorist organization that is financed, aided, trained and backed by Iran. Hamas yra teroristinė organizacija, kurią tiek treniruoja, tiek finansuoja, tiek palaiko Iranas. The same Iran that supports Russia in its war against Ukraine. Tai yra tas pats Iranas, kuris remia Rusiją kare prieš Ukrainą. These are difficult hours for every Israeli, every friend of Israel and every Western person who believes in the values of democracy and freedom. Tai yra labai sunkios valandos kiekvienam izraeliečiui, kiekvienam Izraelio draugui ir kiekvienam vakarų civilizacijos ir mentaliteto atstovui tikinčiam laisvės ir demokratijos idėjomis. These are terrible days, but our spirit is not broken. Tai yra baisios dienos, siaubingos dienos, tačiau mūsų dvasia nepalaužta. Yes, we're at war, but we intend to win. Taip, mes kariaujame, tačiau mes tikimės laimėti. We are encouraged by the broad support we receive from Lithuania and our partners around the world, led by President Biden. Mus tikrai drąsina ta parama, kurią gauname ne tik iš Lietuvos, bet ir iš mūsų partnerių visame pasaulyje, kuriuos veda prezidentas Bidenas. I'm sorry that I cannot be with you today, but I would like to thank each and every one of you for standing by Israel. Labai gaila, kad negaliu čia su jumis šiandien būti, tačiau noriu kiekvienam iš jūsų padėkoti už tai, kad palaikote Izraelį. Many thanks to the organizers and all the participants. Labai ačiū visiems organizatoriams ir visiems dalyviams. Hadas Wittenberg Silverstein, Ambassador of Israel to Lithuania. Nutarėm, kad eilės tvarka svarbu išgirsti žodį iš šventosios žemės, iš Izraelio. Tai bus Rima Gedvilaitė Bliumenzon, kuri mums pateiks naujausią informaciją apie tai, kas dabar yra Izraelio. Mes, kadangi su Rima šiek tiek derinomės, kad, na, jeigu lengviau, jeigu pakalbintumėm, tai tiesiog pradėsiu, užvesiu. Sveika, Rima. Tai Rima, jau esu minėjus, kad pati tikriausiai iš pačios ir sužinojau tas pirminės naujienas tą šeštadienio rytą. Gal galėtumėt, na, prisiminti jį, tai vyko prieš savaitę, tai nuo kogi viskas prasidėjo ir kaip viskas vat, jūsų akiratyje vyko? Na, kaip ir daugelis Izraelyje gyvenančių žmonių, mus pažadino sirena pusė 7 ryto. Aš gyvenu Ra'ananos mieste, tai yra 15 km į šiaurės rytus nuo Tel Avivo. Ir dažniausiai pas mus raketų ir sirenų nebūna. Na, labai labai retai iš tikrųjų. Ir aš kažkam pasakau, kad raketos sirenos garsas yra labai įdomus. Jisai yra baubantis. Ir tu pabundi ne nuo klyksmo, ne kažkokio pjaunančios garso, o tokio vat baubimo, baubė, visa šalis baubė. Toks, iš tikrųjų atrodo, vat žadintuvas tau skamba šalia ausies, tu jo negirdi, bet šitas vat labai įdomus baubėjimas, jisai iš tikrųjų labai labai girdisi ir kiekvienas mūsų, aišku, iš karto pabudome, net ir vaikai, kurie pareičiais tikrai nuėjo miegoti, kadangi savaitgalis ir šventinės dienos buvo.
Ir pirmas dalykas, kur kilo mintis, kad, na, galbūt vyksta kažkokie mokymai, pratybos, gal netyčia pas kažką, kažkur kažkas nusispaudė ir iš tikrųjų čia netiesa ir niekur nereikia bėgti, bet pasirodo, pasėmiau telefoną, pasižiūrėjau, kad kaip tik vyksta tuo pačiu metu sirenos ir Tel Avive ir aplink Gazos sektorių, tai jau buvo aišku, kad viskas yra labai rimta. Tai aš gyvenu senostinės statybos namuose, mes neturim apsauginio kambario bute, mums reikia įtai leistis į rūsį, ne į rūsį į pirmą aukštą, į bendro naudojamo bunkerį, gal net ne bunkeris, kaip lietuviškai būtų tas apsaugos kambarys. Ir na, susitikom su kaimynais, juokėmės, kad reikia dabar dėtis gražias pižamas, kadangi susitinkam tik išbūdinti iš lovų, iškelti, aišku, niekas nespėjo nieko, vat kai buvom, taip atsistojom, taip ir išbėgom basomis į tiesą pasakius, kambarys buvo užrakintas, tai turėjom tiesiog prie jo stovėti, kadangi niekas nesitikėjo. Dažniausiai tie kambariai būna bendro naudojimo, jie yra užrakinti, kad jie ten niekas ten nevaikščiotų ir panašiai ir šiukšlių nekauptų. Todėl niekas jie nebuvo paruošti atidaryti. Tai sakykime, jeigu po tos sirenos viskas, nuo to laiko visą laiką yra kambariai atidaryti. Tai pralaukėm pusantro, apie 5 minutės, kol sirena pasibaigė ir grįžome namo. Aišku, tada įsijungėm televizorių ir buvo jau aišku, kad kažkas vyksta. Kokio masto, tai aišku, niekas negalėjo įsivaizduoti, kas mūsų laukia dar tą patį rytą. Tai Rima labai čia teisingai prakalbot apie mastą, nes izraeliečiam yra, na, tikriausiai, na, ne tokia jau retenybė išgirsti sirenas, gal ne visur, bet, na, vis tiek, tai periodiškai pasikartoja, bet tas mastas, kada suvokėt, kokio masto tai yra ataka ir kokia buvo žmonių reakcija, tai ar... Mastai augo su kiekviena valanda, su pirmosios minutės buvo, aišku, tai buvom labai nustebę, kodėl prasidėjo ataka iš karto į centrą, kaip paskui sužinojom, ataka prasidėjo visomis kryptimis, tam, kad šiek tiek matyti žmonių dėmesį nukreipti nuo pačio artimiausio, vat būtent to Gazos, Izraelio kaimų esančių šalia Gazos sektoriaus, kadangi visa šalis ant kojų, visa šalis žiūri, kas vyksta ir jeigu visą gyvenimą, na, visus šitos metus Izraelyje buvo manoma, kad stipriausios atakos atgalinės į Gazos sektorių vykdomos tada, kai raketos pradeda šaudyti į Tel Avivą, tai kaimai aplink Gazos sektorių nuolatos kentėdavo. Ir atrodė, kad jie jau prie to yra pripratę, jau net nebereikia atsakinėti į palestiniečių tos šaunamas raketas ir tol, kol jos nepradeda į Tel Avivą. Ir iš tikrųjų visi labai sukluso ir o mastus pradėjom girdėti ir matyti per spaudą kiekvieną valandą. Kai tuo metu dar palestiniečių įsibrovėliai, žudikai, jie įsibrovė tik į pirmus namus, kituose namuose esantys žmonės, turėjo šiek tiek laiko pasislėpti, turėjo šiek tiek laiko užsirakinti, galbūt geriau ir saugiau. Bet jau tada mes pradėjom girdėti pokalbius, skambučius, kurie skambindavo žmonės iš kaimų prie Gazos sektoriaus ir pasakaudavo būtent tiesioginėme eteryje 8 valandą ryto, kad aplink jų namus jie girdi palestiniečių teroristus vaikščiojančius. Jie sako, mes dabar mes pakalbėsim tyliai, nes vat jie čia už durų. Ir tu, vat tam tiesioginėm eterį tu girdi vieną pokalbį po kito, trečią, tada pradedi girdėti kažkokios interpretacijos, vėlgi, žurnalistai tik tai žmonės ir tik tai žurnalistai, toks jausmas, kad armijos, policijos tuo metu jokių pranešimų visiškai nebuvo. Plus raketų šaudimas iš Gazos sektoriaus ir aišku, nuo ištisinės sirenos daugiau pietuose į Tel Avivą, paskui buvo iššauta dar kelios raketos apie pietus, bet nuolatos buvo šaudoma. Ir tie mastai ėjo ir didėjo ir buvo neaišku, iš pradžių nebuvo aišku, kiek ten tų palestiniečių į šalį įsibrovė,
atrodė iš pradžių 50, 100 ir paskui tie skaičiai augo ir augo ir augo ir dabar jau mes žinom, kad apie porą 2, 3 tūkstančiai jų į šalį įėjo. Pradžioje matyt, jie ir patys net nesitikėjo, kad pas juos atsiras tokia galimybė, nes jie iš tikrųjų susprogdino labai didelę dalį gynybinės tvoros, iš karto užėmė armijos bazės esančias šalia, susprogdino ir kareivius išžudė ir tiesiog vat, netgi ir kiekvienas policijos automobilis ar kitų gyventojų automobilis, kurie jau išgirdo, kad yra didelė tragedija tenais ir atvažiavo gelbėti ir kiekvienas automobilis važiuodamas į tą kaimą buvo susprogdintas. Mes tą sužinom tik žymiai vėliau. Iš pradžių pirmą dieną visi klausimai, tai kur armija, kur policija, kodėl niekas nieko nedaro, o tik paskui mes sužinojom, kad net bet koks bandymas iš karto buvo kiekvienas įvažiuojantis automobilis ir su kareiviais, policininkais, savanoriais iš karto būdavo susprogdintas. Tai mastai, aš manau, mes galbūt matyt gal vakar ar užvakar sužinojom tuos daugmaž mastus, nes man atrodo yra surinkti jau visi kūnai. Dar aišku, net pažintų yra apie pusė žmonių yra net pažintų, bet daugmaž jau mastus mes žinome, kiek yra sužeistųjų, kiek yra mirusiųjų, kiek yra pagrobtų. Rima, kalbate apie tai, kad ilgai negirdėjot iš apsaugos. Kada prasidėjo jau tai, kad pradėjo kviesti rezervistus? Kokia buvo situacija? Kaip greitai sureagavo, kad čia yra rimtesnė ataka, kad reikia kažko imtis ir kaip viskas vystėsi? Na jau šeštadienį apie pietus, jau pradėjo, jau iki pietų buvo išleistas įsakymas kviestis rezervistus. Mes čia su pažįstamu važiavom į Tel Avivą savanoriauti, mes galvojom, kad galbūt jiems reikės, kad juos nuvežti į bazes, kadangi rezervistai gali susirinko daiktus ir jisai pasiruošęs išvykti, tačiau tam, kad juos visus surinkti ir išvežti į bazes, vėl reikia transporto ir visą kitą organizuoti, tai mes čia labai greitai susiorganizavom didelę grupę automobilistų, kurie siūlėmės tiesiog, kur ką reikia nuvežti, mes padėsim pavežim. Bet jau per pietus jau prasidėjo iš vienos pusės rezervų kvietimas, iš kitos pusės organizacija, kaip padėti ir kuo padėti. Nes žmonės jautėsi, suprato, kad ten vyksta košmaras, visiškas košmaras. Rezervistai yra kviečiami, vadinasi, ataka bus dvi pusė, ne tik iš vienos pusės, bet ir mes jiems smoksime atgal. Ir visiems, aišku, norėjusiu kažkaip kažkuo bent prisidėti, nes jeigu tu sėdi namuose ir tik žiūri žinias ir tu galvoji, viešpatie, kuo aš galiu padėti, ką aš galiu padaryti dėl susidariusioje situacijoje. Žinoma, iš karto žmonės, kas gavo kvietimą rezervistai, labai greitai susiorganizavo. 300 tūkstančių žmonių per 48 valandas, tai yra įspūdingas skaičius rezervistų, kurie netgi, net jeigu jiems ir nereikėjo, jie vis vien atėjo. Yra virš 100% atvykusių rezervo. Rima, dabar pereikim prie situacijos šiandieną. Gal galite pasidalinti šiandienos Izraelio gyvenimo gyvenimo? Gyvenam nuo minutės prie minutės. Niekada negali žinoti, kada vėl apšaudys, ar iš pietų, o gal iš šiaurės. O gal teroristai, kurie įsibrovė į šalį, negrįžo Gazos sektorių, o išsiplėtė po Izraelio teritoriją, irgi yra pavojinga. Mes nežinom, kada Izraelio arabai sukils ar sukils, yra tokia tikimybė ir iš tikrųjų šalis gyvena sąlyginai tokiam baimės lygyje. Vaikai yra visą savaitę namuose, mokymasis nevyksta, kas gali dirbti iš namų, dirba iš namų. Prasidėjo, žinoma, po kelių dienų prasidėjo ir stiprios Izraelio atakos į Gazos sektorių ir vėl atgal iš Gazos sektoriaus atakavimas raketų nesustojo, jie nuolat puola,
Ir šiandieną, jeigu atrodė jau šiek tiek apsiramino, tai kažkurio metu vėl buvo labai stiprus raketų antplūdis į Aškelono pusę, į Aškeloną, į Berševą, Lakyšą regioną. Taip kad mes iš tikrųjų nežinom. Džiaugiamės, aišku, gavę tarptautinę pagalbą, paramą iš Amerikos, iš tiek daug šalių. Bet mano nuomonė šiai dienai mūsų atsakas yra dar per silpnas. Netrukus jau turėsim, jeigu iš pradžių gavom, sakykime, žalią šviesą daryti vos ne bet ką, tai mūsų žalia šviesa iš tarptautinės bendruomenės eina ir gesta. Vėl grįžtame prie to momento. Mes su Liana prieš tai kalbėjome, kad Izraelis visą laiką kalba eina apie Izraelį kaip apie šalį, kuri nuolatos kariauja. Tai čia, sakykime, tragedija, kuri įvyko, tai apie ją pakalbėjo tarptautinė bendruomenė šiek tiek daugiau, kadangi Izraelis buvo užpultas ir buvo užpultas brutaliai, brutaliai ir tikrai nežmoniškai. Mes net nežinom, iš tikrųjų, mes paprasti žmonės, mes net nežinom, ką tenais realiai išgyveno Gazos sektoriuje gyvenantis žmonės, prie Gazos sektoriaus kaimuose gyvenantis žmonės, nes tokių žiaurumų jie net vyriausybė uždraudė skelbti, bent jau oficialiuose kanaluose. Pamečiau. Gerai, Rima, labai jums ačiū, kad prisijungėte, kad buvote šį vakarą su mumis. Jūs esat mūsų mintise, jūs esat mūsų širdise ir mes jūs visapusiškai palaikome. Palaikysime su jumis, na, o mes tęsiame. O dabar pradėsim turbūt mūsų susirinkusių pasisakymus ir pirmą kviečiau į tribūną Seimo narį Maldeikį, kuris štai tapo, žadėjo tapti ir bibliotekos lankytojų skaitytis. Kelios tik mintis, aš nepadarysiu to labai ilgai, nes aš žinau, kaip vargina tokie ilgi pokalbiai, tai kelios mintis, ką noriu pasakyti, visų pirma labai malonu susitikti, žinot, na, vis tiek, žydai yra knygos tauta, ar ne, ir susitikimas bibliotekoje visada yra labai simboliška. Dėl to, kas atsitiko ir apskritai, žinot, tai yra labai, pats užpolimas yra labai labai simboliškas, apie ką mes šnekam, didžioji dalis to, kad didžysis polimas to, kas įvyko, jis prasidėjo per, na, elektroninės muzikos festivalį, ar ne, daug jaunimo, kurie linksminasi, kurie turi gerą laiką, kurie įsivaizduoja, kad viskas yra, na, puiku, ar ne, visi mes įsivaizduojam tą mentalitetą žmogaus, kuris yra jaunas, kuriam viskas paprasta, vakarėlis, daug jaunų žmonių, viskas gražu, visas pasaulis, ir tave užpuola Hamasas. Ir tai yra labai labai simboliška to, kas vyksta apskritai. Tokia simbolika yra daug gilesnė, negu jinai gali pasirodyti istorinė, ar ne. Vakarai, kurie turi tam tikrą, vis dar turi tokį elektroninį vakarėlį, vis dar jie skraido, viskas bus gerai, viskas yra puiku, jokių nėra problemų, čia viena kita, bet iš esmės tai yra didelis vienas reivo vakarėlis, vis dar. Ir staiga tu turi Hamasą. Ir staiga tu turi žmonės, kurie masto labai skirtingai negu tu. Nes ką aš noriu pasakyti, dažnai yra asocijuojama, kad žinot, va čia yra... kame yra fronto linija? Dažnai giliai mes nesuprantam, kame eina fronto linija. Nes fronto linija iš esmės eina ne apie sienas, ne apie valstybės, jinai eina per mąstymus. Tai yra laisvas mąstymas, kaip aš vadinu, kovoja prieš nelaisvą mąstymą. Jeigu jūs norite individualus mąstymas, jisai bus gal, na, mažiau priimtinas toksai įsivaizdavimas, bet individualus mąstymas prieš kolektyvinį mąstymą, ar ne? Individualus mąstymas tai yra, kai tu turi tam tikrą požiūrį ir tavo pasaulis kyla iš savęs, savo klausimo, savęs, savo kalties klausimo. Tu vis dar dialogą su savim ir tu jį užduodi, ko aš nepadariau, kas aš esu, kokie yra mano tikslai ir panašus dalykas.
jisai susiduria su skirtingu pasaulio mąstymu, kuris atstovauja šiuo atveju Hamas, jeigu mes imam Rusiją ir Ukrainą, tai lygiai tas pas mentalitetas, tai yra laisvi žmonės prieš nelaisvus iš esmės žmonės. Tai visada labai gilė diskusija, tiesiog nenori tenais labai, labai giliai eiti. Kai tame reivo vakarėlėje beje buvo ir saugumo struktūros Izraelio, tą mes irgi turim pripažinti. Jie irgi buvo tame reivo vakarėlėje, savaitė iki užpuolimo, saugumo struktūros pateikė visuomenėje ataskaitą Izraelio, kur pasakė, kad tikrai nepanašu, kad bus kada nors artimiausių metų puolimas. Kodėl? Dėl to, kad mes labai padedam palestiniečiam, ten eina daug pinigų ir iš Europos Sąjungos, ir iš to paties Izraelio, iš Jungtinių Amerikos valstijų, nes įsivaizdavimas paprastas. Tie žmonės nori pradėti gyventi kitaip. Jie jau po biškį integruojasi. Viskas eina gerin. Tuo tarpu žmonės daug metų, šitai operacijai ruoštasi metus, bet realiai pačiai konkrečiai šitai operacijai apie metus ruoštasi, bet realiai operacijai buvo ruoštasi daug, daug seniau, reikia tai suprasti, nes jie visą laiką iš esmės tam ruošiasi, ir tai parodo, kad tai yra neišsprendžiamas konfliktas. Palestiniečiai iš esmės yra įkaitai, ir mes dabar daug matysime naujienose apie tai, kad, na, reikia kažkurioje vietoje sustoti, nes, na, palestiniečiai kenčia ir panašus dalykai. Aš irgi sakau, laikau save pakankamai humaniškų žmogumi, tačiau aš suprantu vieną dalyką. Palestiniečiai šiuo atveju yra įkaitai. Jie yra įkaitai visų pirma tos pusės tų, kurie juos valdo. Jie yra ne Izraelio įkaitai, jie yra to paties Hamaso įkaitai, jie yra kitų arabų šalių įkaitai, kuriems yra, nes tų arabų šalių lyderiams yra patogu turėti palestiniečius, kad rodyti bašnuoti pirštų į Izraelį. Ir tame yra didžioji problema. Palestiniečiai yra įkaitai, kurie gyvena sąlygomis, kurias jiems sukuria ne Izraelis. Jiems juos sukuria Hamasas, panašios organizacijos ir kitos šalis. Labai yra puikus pavyzdys to, kad Egiptas neįsileidžia jų. Egiptas, prasidėjus humanitariniai krizei ir sakydamas, kad na, jie pamatysite, kai bus kalabijama, pasakojama, kad va, žmonės, bet jie per pasienį neišleidžia tų žmonių pas save. Į Egiptą jie neišleidžia jų teritoriją. Jie sako, 2000 žmonių maksimaliai, ką mes paleisim po pasienį. Ką tai rodo? Per dieną, taip, per parą. Tai rodo, kad jie yra įkaitai. Jiem reikia, kad tie palestiniečiai tenais būtų, kad jie tenais žūtų šitoj situacijai ir jie būtų įkaitai viso šitos situacijos. Žinot, dar vieną dalyką, ką aš norėjau pasakyti. Aš visą laiką akcentuoju, kad pasaulis, kuriame mes gyvenam, paskutiniu metu, mano, jisai baigėsi. Jisai baigėsi ir paradoksaliai, kad žmogus, kuris jį sukūrė, šiuolaikinį pasaulį, kuris buvo po antro pasaulinio karo, jeigu taip galima pavadinti, yra Bretton Woods'o, tai ką aš tai vadinu, tai yra Bretton Woods'o miestelė suformuota pasaulio tvarka, kurioje mes iki šio laiko gyvenamės ir jinai dabar tiesiog griūva. Tos institucijos pasaulinės, kurias mes matom, Europos Sąjungo, NATO, Jungtinės tautos, daug organizacijų dolerio, toks vaidmuo rezervinės valiutos, daug institucijų, kurie yra mum įprasti, jie baigėsi. Ir paradoksas, kad pasaulis, kuriame mes dabar gyvename, visas pasaulis gyveno antro pasaulinio karo, jis buvo suformuotas lietuvio. Jis buvo suformuotas lietuvio, nes Bretton Woods'o Jungtinėse Amerikos valstijas atstovavo litvakas. Tai yra garsiausias litvakas, apie kurį lietuviai nieko nežino. Litvakas sukūrė pasaulį, kuriame mes dabar gyvename ir jis dabar baigėsi. To litvako sukurtas pasaulis šiuo metu baigėsi. Ir paradoksas visas, ir pas mus grįžta istorija. Ir visos tos istorijos paradoksas, kad pirmoji, viena iš pirmųjų aukų, taip yra ukrainiečiai, mes matom, bet jeigu mes imsim globaliai, va ši diena, penktadienis 13, labai simboliška, ar ne, mes matome, kad, na, mes šiandien sėdim, nes mes matom, kad visam pasauliu pagrindinė auka pasirinkti žydai. Ir žydai tai nėra vien, sakykime, tenais arabų ar kažkokių teroristų, na, simbolis tam tikras atakavimo. Tai yra daug platesnis simbolis to, ką tie žmonės atakuoja. Jie atakuoja laisvą mąstymą, jie atakuoja laisvą pasaulį, jie nenori priimti to laisvo pasaulį, kurį simbolizuoja daug valstybių, tame tarpe ir Izraelis, Jungtinės Amerikos valstijos, Europos Sąjunga ir panašiai. Tai yra vertybinis karas, tą reikia aiškiai suprasti.
Tai ačiū Jums labai ir... Tai pavardėto Litvako. Litvako, aš žinau tik tai anglišką jo versiją, tai yra White'as. Jisai White'as, jis atstovauja Jungtinių Amerikos valstijom, Bretton Woods'o konferencijoje, jo giminė yra iš kažkur iš Marijampolės. Jis buvo iš septynių vaikų, vienas iš, jie persikraus Jungtinių Amerikos valstijos, jis padarė ten didelę karjerą, tapo federalinio rezervo pavaduotoju ir jį paskyrė sukurti pasaulio tvarką ir jisai su geriausiu visų laikų ekonomistu, Keynesu, atsisėdė iš esmės, sukūrė tai, ką mes dabar pasaulyje matom, tai yra sukurta Litvako ir iš tikrųjų labai keista. Aš kai pradėjau rašyti knygą apie tai ir staiga tu atrandi, kad tu žiūri jo biografiją, nes nori kažką įdomiaus papasakoti ir staiga tu atrandi, kad velnės, jisai turi lietuvišką šaknis, kad tai yra Litvakas. Ir taip, na, mes Lietuvoje esam visur, mes esam... Kaip ir žydai, kaip ir lietuviai, tas mūsų jungintis dalykas, mūsų nėra daug, bet mes esam visur, mes esam aktyvus. Tai tiek. Ačiū Jums labai. Aš kalbėjau vakar ilgokai su Sadija Bachato, tuo holokaustą pergyvenusiu alitiškiu žydu, kuris iš Vilniaus geto iškeliavo į Eškės lagerius ir kuris iki šiol dirbo kaip skulptorius, labai žinomas. Ir jisai sakė, kad štai irgi dabar prasidės, kad antžeminė akcija ir bus aukų. Ir ką paminėjo Rima, kad ateina toks laikotarpis, kai kaip ir Ukrainoje, ta pati schema, kad nu žiūrėkit aukų kiek, nu reikia susiestartis, nu jūs darykit nuolaidas, nu jūs šaldykit tą konfliktą, ar ne? Nu kažkaip panašu į tai, aš nepretenduoju į didelę ekspertizę šitoje srityje, bet visgi tai primena. Ir yra, mums pasisekė, kad tarp mūsų yra žmogus, kuris gal irgi arčiau dabartinės pasaulio tvarkos ir tuo pačiu yra šios bibliotekos dalinai krikštatėvis, daug prisidėjo, kad įsikurtų šitą biblioteką, tai europarlamentaras Petras Auševičius, labai kviečiu į tribūną. Aš žyvinu iš tokius gražius žodžius, ponios ir ponai, blogis nemirė, blogis niekur neišnyko. Mes galbūt tik apie tą blogį buvom pamiršę. Teisingai, kad mes studijuojam holokaustą. Bandom suprasti to meto blogio priežastis, šaknis ir dalyvius. Jų vardus irgi reikia žinoti, kas vykdė nusikaltimus. Bet jeigu mes nusisukam nuo šios dienos blogio priežasčių, vykdytojų ir tie, kurie viską tai daro, mes gyvenam tik tai praeitime. Buvo labai teisingai pasakyta iš Rimos pusės, kad Izraeliui ir žydams reikia labai daug solidarumo. Per visą pasaulį. Iš tiesų prasirito daug solidarumo akcijų, pavienių, kolektyvinių, nacionalinių, regioninių ir panašiai. Mes parlamente darėm daugą ir iš tikrųjų ir grupėmis, ir prie parlamento paminėjome aukas, išsakėme savo poziciją ir išreiškėme paramą. Bet jūs pažiūrėkite iš kitos pusės, kiek buvo kito pobūdžio akcijų, kurių dalyviai džiaugiasi, nešė vėliavas, reikalavo pakartojimo, tiesiog šlovino tuos, kurie įvykdė šios nusikaltimus. O tai reiškia, kad pasaulio padalinimas į blogio ir gėrio sritis išlieka. Buvo ir tebėra. Jūs man atsakykit, kur yra tos priežastys? Kodėl taip yra? Kodėl kaimynas žudo kaimyną? Kodėl kaimynai žudo kaimyną visiškai be jokių priežasčių, be paaiškinimo, be perspėjimo ir su nuožmumu, kuris gali nustebinti bet ką? Praeitais metais įvykiai Bučoje, Irpinėje, Iziume, tūkstančiai nekaltų civilių, neturėjusių nei ginklo, nei galimybės priešintis okupantam, buvo nužudyti. Užkasti, bandoma jos paslėpti nuo pasaulio, kaip lyg tai jie būtų padarę didžiausią nuodėmę. Lygiai kaip čia. Žudomi civiliai, be gailesčio,
su pasimėgavimu, tą demonstruojant ir dargi, kas yra baisiausia, gazdinant kitus, kuriems gali nutikti panašus dalykai. Mes Europos parlamente rašėm, nežinau, kiek laiškų, reikalaudami iš Europos komisijos sustabdyti finansavimą Palestinos vadovybei, ypatingai žinant, kur jie naudojami, tarkime, vadovėlių leidybė. Vadovėlių, kuriuose buvo tiesiog sistematiškai kurstomas antisemitizmas, neapykanta, iškraipama istorija ir bandoma nukreipti visą blogumą, kurį kartais sukaupia žmonės savyje prieš žydus. Niekaip negaudavom atsakymą. Dažniausiai tai būdavo neigimas ir bandymas pasakyti, kad ne, žinot, jūs neteisi. Neteisus tas nevyksta. Lygtai padarytas sprendimas, bet tos visos blogio pamokos liko galvose. Tas jaunimas, kuris skaitė tas knygas, mokėsi, jis yra užprogramuojamas. Ar mes galim būti tikri dėl savo ateities, kad nepasikartos tie visi dalykai? Tai yra, žinoma, žiauru. Žiauru, bet tą reikia žinoti ir savaime blogis neišnyks. Aš manau, tie nusikaltimai, kurie buvo padaryti štai praeito savaitgalio metu, jie turėtų būti nagrinėjami ne Izraelio teismuose. Jie privalo sulaukti tarptautinio teismo. Nes tai yra genocidinio karo nusikaltimų prigimtis, nusikaltimai, kurie neturi senaties ir panašiai. Ir taip pat kaip ir tie, kurie žudė Bučą ir kurie žudė štai kibucuose ir Izraelio pietų kaimuose turi sulaukti to paties atpildo. Kol mes to nepadarysime, mes visą laiką suksimės uždarame rate. Ir labai tikiuosi, kad tokios, sakyčiau, vietos, kultūrinės vietos, kaip ir ši biblioteka, jų turi būti daugiau, nes, žinot, vienas dalykas kalbėti, atsistojus viešoje erdvėje kažkur tai gatvėje, o kitur, kur susirinkus, apmastyti ir ieškoti išeities iš tų situacijų, kur žmonė pakliuvusi šito blogio savotiškai priklausomybę. Todėl aš labai tikiu, kad Žilinas surengs daug tokių prasmingų renginių. Tam šita matyt biblioteka ir skirta, kad ne vien tik tai džiaugtumėmės, bet ir ieškotumėm kartu susėdę, pasikalbėdami, aptardami išeities iš tų situacijų, nes džiaugsmui mes visada rasim laiko. Bet kartais reikia spręsti tas bėdas, kurios mus, kaimynus, geros valios žmonės, yra dėja dar apėmė ir nepraleidžia iš savo glėbio. Taigi, ačiū dar visiems ir tikrai solidarumas su žydų tauta. Dėkui. Turėjau skubėti šiandien į mokyklą pasiimt vaikų, kai paskambino mokytoja ir parvažiavus prie namų, vyresnysis sūnus klausė, o kodėl, kaip čia yra, kas čia, iš pradžių aš sakau, aš atvažiuosiu prie mokyklos, jis sako, nevažiuok ten bomba. Sakau, nu gerai, stovėk ten, kur stovi, surasiu tave. Nu ir paskui jam pradėjau sakyti, kad ten gal bombos nebuvo, čia yra taip ir taip. Nu turėjau trumpai papasakoti, pasistengti jam suprantamai nusakyti, kas per situaciją. Kas Hamasas, kas Izraelis, kas arabai. Nežinau, kažkiek pavyko, tikiuosi, gal jam kažkur užsikabino, nusės, išauks tą informaciją, apsilipdys. Bet jis klausė ir sako, o kodėl negalėtų visi tiesiog paimti ir susitarti, kad nu kam čia reikia visus žudyti. Taip, sakau, aš irgi taip galvoju, kad galėtų, bet nu, nesusitarė. Taip ir baigiam. Tai aišku, kad tų priežasčių tikriausiai yra giluminių, kurias verta nagrinėti, jeigu tikimės užčiopti kažkokią tai gilesnė šaknį tam, kad tas blogis mažiau skleistųsi. Toliau, Lietuva, žinom, yra ne vienalytė, turtinga įvairiom kultūrom, įvairiom tautom, tradicijom, šalim, nuo LDK laikų. Ir todėl prašau Tautinių mažumų tarybos pirmininką Levą Todesą pasisakyti tos tarybos vardu.
Tautinių mažumų departamentas kartu su tautinių bendrijų taryba reiškia absoliutų palaikymą Izraelio žydų valstybei ir tautai. Spalio 7 dieną Hamas teroristai surengė precedento neturinti išpuolį prieš Izraelio žydų valstybę. Vykdydami karo aktą, Hamas išgamos įsiveržė į Izraelį, įsiskverbė į miestus ir miestelius Izraelio pietuose, nužudė daugiau kaip 1300 žmonių, tūkstančius sužeidė. Pagrobė 150 vaikų, moterų, vyrų. Paleido tūkstančius raketų į visus šalies miestus. Siunčiame užuojautą nužudytųjų šeimoms, o sužeistiems linkime kuo greičiau pasveikti. Izraelis turi visišką teisę gintis nuo karo ir teroristų. Hamas nesiūlo Palestino žmonėms nieko, išskyrus dar daugiau teroro, kraujo praleimo ir siekia visiško žydų valstybės išnaikinimo. Su teroristais negali būti dėrybų. Esame vieningi su Izraeliu. Am Israel Hai. Pasaulis keičiasi ir jeigu prieš daug metų Kissinger'is Golda Meir pasakė, kad aš visų pirma esu amerikietis, po tos valstybės sekretorius ir tik po to žydas, į ką baigdama pokalbį Golda Meir pasakė, mes skaitome iš dešinės į kairę. Tai aš vakar išgirdau Blinkeną, kurio sąmonė pajudėjo iš dešinės į kairę. Pasaulio sąmonė pajudėjo iš dešinės į kairę. Ir tai yra labai svarbus pasikeitimas. Visos tos kompanijos, kurios dabar prasidės apie humanizmą, apie viską, kaip toj karikatūroje, turbūt jau visi matėte, kaip teroristas piktinasi, kad prieš įvykdomas nusikaltimas, nes jis negali nusiplauti savo krūvinų rankų. Ir visa tai vyks ir toliau. Antisemitizmas yra tokia baisyvotis ant žmonijos veido, ir nekars nuo karto atsinaujina, nes jos nieks neišoperuoja. Nesu kraugeriškas ir esu pasiriešęs gailėtis kiekvienos aukos, bet ašaros neturi užtemdyti akių, žiūrint į tą taikiklį, kurio ginama tavo šeima. Tautinių bendrijų kalbomis asociacija, Lietuvos žiniasklaidos tautinių bendrijų kalbomis asociacijos vadovas Ernestas Alesinas, kuris... Aš prisistatysiu labai aiškiau, čia labai ilgas pavadinimas. Visų pirma Vilniaus žydas, o paskui jau ten visos tos regalijos, kurios yra. Tai gerai, tai nuo to ir pradėsiu, nes bus gerai. Lietuvos žiniasklaidos tautinių bendrijų kalbomis asociacija yra vienas iš dar veiksnių atsiradusių Lietuvoje, kaip ir tautinių mažumų departamentas, kadangi mes vis dar negalime būti kaip visi. Ir tai yra tokia išimtis iš taisyklės. Kaip būti žydų yra išimtis iš taisyklės, taip yra. Ir aš paaiškinsiu, kodėl. Šeštadienio rytas, čia visi pasakoja apie šeštadienio ryto, kai dukra skambina iš Kauno ir sako, ar tu jau matė viską, kas surašyta, nes draugai jau išėjo kažkas į kariuomenę ir kažkas vyksta baisaus, o jai tik 20 metų. Kai Kaune LSU studentai kviečiasi vaiką, kad jis papasakotų, kas gi vyksta iš tikrųjų, nes jie neturi tiesiog natūralaus žalio supratimo apie tai, kas ten vyksta. Kai pirmakursiai grupėje Vilniaus universitete keičia avatarą pirmadienį Palestinos vėliavą, kai garbingi žmonės atstovaujantys visuomeninės politinės, kaip ten, nepolitinės, nevyriausybinės organizacijos, staiga pradeda kalbėti apie humanizmą ir jo išimtimis, man žmogų, kuris daugiau negu 28 metus dirbo Lietuvos žiniasklaidoje tautinių bendrijų kalbomis, ir tai tik tai pavadinimas, ir atstovauja lenkų, rusų, anglų, bet kokios kalbos žiniasklaida. Labai geras buvo pavyzdys apie totorių bendruomenę, kuri savo kalbos nevartojo ir buvo klausimas, o kaipgi mes finansuosim tokią bendruomenę, ir nuskambėjo klausimas apie tai, tą kalbą, kurią bendruomenė bendrauja. Izraelis susiduria su didžiulė problema. Per paskutinius 2 metus ten atvažiavo daugiau negu 120 tūkstančių migrantų. Pabėgėlių iš Ukrainos. Mes turim čia irgi pabėgėlių iš Ukrainos. Jie turi pabėgėlius iš Rusijos dėl politinio, ar tiesiog saugumo, ar paso sumetimo, bet jie yra ten.
Prasideda karas, kai 120 tūkstančių minimum žmonių, kurie nekalba tą kalbą, bet to, kad jau yra dar 120 ir daugiau tūkstančių žmonių nekalbančių tą kalbą, kai reikia kalbėti su visų pasauliu, kai reikia išgelbėti žmonių gyvybės, kai reikia pašaukti į kariuomenę, pasakyti žmonės, kurie pabėgo nuo karo, kad čia irgi yra karas, tragedijos, kurios vyksta su kiekvienu iš mūsų čia ir dabar, ir kuriems reikia paprastos nors užuojautos pradžiai. Ir dalykai, kuriuos mes keičiame visą laiką, ne ta tvarka. Aš šiek tiek kalbu iš dešinės į kairę, nes gaunasi šiek tiek, aš noriu kalbėti apie Izraelį, kur gyvena 4 iš 5 mano pusseserės vaikų. Aš noriu kalbėti apie tai, kad tie berniukai 3 yra rezervistai, bet aš negalėjau sulaikyti ašaros, kai vienas iš jos sūnų už minutę pagerbimą žuvusių Izraelyje žydų mokykloje parašė padėką, kad aš jumis didžiuojas būdamas šią Izraelį ir tarnaudamas armiją. Nes kiekvienas šiltas žodis iš tavo tėvynės, kur tu gimėjai, o ten yra daug žmonių iš įvairių šalių, kurie tiesiog atlieka ten pareigą, arba vakarykštės instruktorius, kuris atvyko iš Prancūzijos mums mokykloje padėti, žydų mokykloje, ir pasakojo, kaip gimęs Prancūzijai, jis išvyko Izraelyje, mokėsi ten Izraelyje, atitarnavo kariuomenę, grįžo Prancūzijai ir saugo žydų mokyklas. Apie ką mes kalbam, jeigu mes toli nuo Izraelio turim saugoti savo mokyklas. Šiandien buvo tragiškas rytas ne tik žydų bendruomenėje iš visų prasmių. Šiandieną pirmą kartą man teko pripažinti vieną dalyką. Gindamas ukrainiečius, pabėgusius baltarusus, rusus gyvenančius Lietuvoje, neturinčius nieko bendro su rusų režimu per tuos visus metus, visi tie karai man buvo svarbus, nes tai buvo mano auditorijos karai. O dabar tai yra mano tautos karas. Ir tai yra apie kitką. Ir čia užuojautos nėra. Ne dėl to, kad aš staiga nebesu žurnalistas arba nesu liberalus. Ne dėl to, kad aš nesuprantu, kas yra teisės viršinybė. Aš negaliu žiūrėti nupjautų galvų vaikų ir negaliu nieko su savim padaryti. Jūs galite pykti ant manęs, kiek jūs norit. Šitoj vietoj aš nebegaliu būti, turėti kitą nuomonę apie tai, ko aš nesuprantu, kaip tai paaiškinti. Ir aš nesuprantu žmonių, kurių šeimose tai nutinka, ir kai jie verkia nežinodami, ir kai vakar ateina pranešimas, kad pusė įkaitų jau yra nužudyti. Ir mes keliam moralės klausimą, ar pirmą reikia išlaisvinti įkaitus, ar visgi pagaliau smogti. Ir kai tu supranti, kad kiekviena diena atima galimybę smogti galingai, ir kad reikės dar baisesnės tragedijos, kad tai įvyktų, mes turim rūpintis šią Lietuvoje labai paprastais dalykais. Ir aš apie tai irgi labai noriu pasakyti, nes laikydamas save Lietuvos piliečių iš didžiosios raidės, aš vis tiek nesuprantu, kai mokyklos bendruomenėje dalis nežydų vaikų tėvų nenori sakyti vaikams, kodėl jie šiandieną neėjo į mokyklą. Jie nenori apie tai kalbėti žydų mokykloje. Mes per 32 metus vis kartuojam tą patį, kad mes neturim jokios edukacijos. Aš pasikėliau įrašą Sergejaus Kanovičio padarytą mano žmonos gimtinėje Kuršėnuose, kur pirmą kartą per 23 mūsų vedybo metinės buvo dalgis, šudukas ir popieriukas. Mes turim tylų palaikymą dalykams, kurie turi bjaurę istorinę praeitį. Istorija kartojasi. Tai pasakys bet koks istorikas, ir aš didžiuojas, kad aš baigiau Vilniaus universiteto istorijos fakulteto, ne kažkokios kitos šalies, nes aš vis tiek daugiau kalbu apie Lietuvą ir ieškau čia gerų dalykų. Aš neprašau nieko atgailauti, aš neprašau visų nekaltinti ar apkaltinti, aš prašau pakalbėti apie istoriją paprastojo būdu. Visą laiką gyvenantis Lietuvoje žydai siekia tik vieno – sukurti savo valstybę ir ją nukeliauti. Nukeliavę į tą valstybę, jie dar grįžta būti ir čia. Mes turim pareigūną, policija žuvusi su lietuvių kilmės žmogu, kuriam vietoj to, kad jisai, būdamas policininko, atlikė savo pareigą, mes klausim, kokio velnio, tu krikščionis pabėgai į Izraelį. Išventa visiems žemė. Su tokiais naratyvais valstybėje, aš nekalbėsiu apie politikų pavardžių, čia visiškai yra niekšai, apie kurios nėra net minėti jų pavardžių, mes turim bendrą istoriją. Didėjai žydų istorijos darbai ir žydų kultūros istorijos saugomas buvo ne tik LDK, bet būtent Vilniaus istorijoje, mūsų Lietuvos širdies istorijoje, mano šeimos, kuri čia 400 metus gyveno. Mes negalim neturėti jiems užuojautos. Aš pasakysiu ir pabaigsiu žodžiai savo pusseserės, paskambinęs ir klausęs, kaip tu jautiesi, nes vaikai yra rezervė ir vienas jau mobilizuotas ir du laukia. Kaip tu jautiesi, sakė, nu, jeigu tu dar 2 minutės su manim kalbėsi, aš tu apsiverksiu. O šiaip realiai mums belieka tik tai mestis ir jokių būdų nepasiduokime. Negalima pasiduoti neapykantai ir aš antro žando nebetsuksiu niekada. Dėl to, kad kiekviena mūsų tolerancija
leisti radikalams kalbėti, baigsis įvykiais, kurie yra Izraelio. Tai palaikykime Izraelio savo širdise, būkite labai atsargos su informacijos vartojimu ir visiškai pabaigoje po skriptum. Mėly visi čia lankytojai bibliotekos skaitantys žmonės, aš jūsų maldauju, visi video įkelti į Google. Galima patikrinti, iš kokių jie yra šaltinė, bet kokie straipsniai turi būti atsirasti jums jau žinomame šaltinėje. Pažiūrėkite, kas taiga prie LRT neatsirastų dar vienos raidės. Pažiūrėkite, kad ten nebūtų kopija nuo kažko nukopinto. Ir prezidentas Nausėda, ką žydų bendruomenė dalinasi, niekaip negalėjo aplankyti kokio nors partizano kapą, būdamas jungtiniuose tautuose, o žiniasklaida neinformuotų rusų kalboje apie tai, ką jis aplankė partizanų žydų holokausto metiniam. Tai yra provokacijos iš visų pusių, būkite labai labai atsargus, nes žiniasklaida dėja irgi yra paveikiama ir yra atakuojama ir tos atakos turi grėsmę. Tai aš linkiu visiems taikaus savaitgalio ir nebijoti, nes baime yra jų tikslas ir mes nepasiduosime. Mes turim žmogų, kuris labai gerai nusimano Lietuvos žydų istoriją ir dirba kaip, nežinau, tiesiog kaip kombainas, sakyčiau, jisai ir kūrė informaciją, ir renka, ir jas klaido, ir vartoja, ir subrandina. Ir yra gidas, ko gero, nežinau, vien tik žydiškų maršrutų pavyko. Didžioji dalis. 10 metų. Žydiškų maršrutų, 10 metų dirba gidų. Ir jisai tikrai mums turi ką pasakyti. Marius Galadauskas. Ačiū labai, aš galbūt visgi norėčiau kalbėti kaip tėvas, kuris augina sūnų, kuriam irgi teko aiškinti tai, kas vyksta šiame pasaulyje. Man kaip lietuviui, kaip Lietuvos piliečiui yra didelė garbė, kad stovi dabar šalia vėliavos, kurią taipogi kūrė iš Lietuvos kilęs Dovydas Wolfsonas. Ir kiekvienas mes privalome palaikyti Izraelį ir ne tik tai Izraelį, visas valstybės, kurios susiduria su tokiu brutaliu išpuoliu, su tokiu brutaliu smurtu. Šiuo atveju Izraelis, kuris yra tiesiogiai susijęs su Lietuva, kuris jie daugiau negu mes galime įsivaizduoti. Kaip ne kaip Vilnius buvo Šiaurės Jeruzalė. Kaip ne kaip buvo neveltui sakoma, kad Vilniuje egzistavo du švietimo centrai, Vilniaus universitetas ir Vilniaus Gaonas. Kaip ne kaip Lietuvoje gyveno daugiau negu 250 tūkstančių žydų. Taip, mes didžiosios jų dalies netekome per holokaustą. Tačiau mes kaip lietuviai, mes kaip piliečiai turime palaikyti šią tautą, susidūrus su jokiais būdais nepateisinamu smurtu, jokių būdų nepateisinama agresija. Ir man labai skauda skaityti, kai aš atsiverčiu dienraščius arba internetinius portalus Hamas kovotojai arba Hamas sukilėliai. Tai nėra nei kovotojai, nei sukilėliai. Reikia vadinti tikraisiais vardais. Ir mano sūnus, būdamas 9 metų, klausė manęs, nors jisai daug žino irgi ir apie istoriją, ir apie žydų kultūrą, ir apie žydų tradicijas, ir apie viską, jisai klausė, tai tėti, kasgi ten iš tiesų yra, nes jisai viską informaciją gauna per TikToką, per visus YouTube'us, tie patys žudikai, tie patys smogikai, jie jų kelia visą ir internetą. Ir visą tai vaikai mato. Tai nebijokit kalbėti su vaikais, nebijokit aiškinti. Jie tikrai šitą informaciją, net jeigu jiems turėtų būti ir nepasiekiama, jie dėja, bet ją gauna. Ir mano sūnus tikrai labai jautriai reaguoja į tai, ką jisai mato, į tai, ką jisai išgirdo ir tai, ką jisai paskui ateidamas man rodė iš tų pačių TikTokų ir iš tų pačių kitų šaltinių. Jisai pasakė, aš norėčiau, kad šitas baisus smurtas pasaulyje baigtųsi ir kai aš užaugsiu, aš padarysiu viską, kad šitas smurtas liautųsi. Tėtė sako, to negali būti ir jam tikrai yra labai sunku suvokti. Ir tai yra sunku suvokti ne tik tai vaikams, tai yra sunku suvokti net ir suaugusiems. Man buvo neįtikėtina, kad aš išvysiu karą Ukrainoje, brutalią agresiją, kad išvysime tai, ką mes dabar matėme vykstant Izraelyje. Ir tikrai smagu, kad lietuviai susitelkė ir susitelkė ne vieną kartą. Mes susitelkėme kovoje dėl sąjūdžio už savo laisvę, mes susitelkėme padėdami baltarusiams 20-aisiais metais, mes buvome vieningi susitelkę padėdami ukrainiečiams.
Todėl aš labai noriu, kad mes lygiai tokia patį susitelkę ir kiekvienas, kiek galėtume, ar teisingos informacijos klaida, ar tiesiog palaikymu padėsidėtume padėti izraeliečiams. To negali ir neturi būti. Ir neturi būti niekada. Ačiū Jums. Gal kažkas turi minčių apie tai, kaip jau ruošiantis kitam susitikimui, man kirba mintis apie tas giluminės priežastis, kaip spaudoje, žiniasklaidoje kovoja skirtingos ne tik nuomonės, bet nuostatos, ta laikysena, kokie yra dvigubi, trigubi dugnai. Gal Virgis Valentinaičius tiesiog improvizuotų. Aš kyla visokių minčių, kai tu matai futbolininką iš Tuniso, kuris postina palaikymą, kad Hamasas yra jėga. Ir ką su to daryti, iš tikrųjų, čia, taip sakant, šalyje, kurioje yra laisva žiniasklaida, yra labai sudėtingas klausimas. Bet palikim tai kitam kartui. Aš noriu, va čia, kolega pasakė labai paprastai, pirmiausia, reikia pradėti nuo užuojautos. Ir mano patirtis, vėl, pradėsiu iš tolo, per antrą apsilankymą Izraelyje, mes ten grupė dėstytojų iš įvairių šalių buvom Berševoje, Ben Guriono universitete. Ir mus globojo dėstytoja, jauna dėstytoja, kuri yra kibucim, iš kibuco. Ir jinai nuvežė mus į Nerimo kibucą, kuris yra nuo Gazos sienos per maždaug 3 km, 3-4 km, matosi pylimas, važinėja Izraelio kariuomenės džipai. Ir pats kibucas yra muziejus nepriklausomybės karų, kuriame ekspozicija, kaip pasidaryti periskopą. Ir faktiškai kovų dalyvis, senas kibuco gyventojas, jisai mums pasakojo. Ir jau per tiek laiko tie pasakojimai tai ir didvyriški, ir romantizuoti labai gražios istorijos apie tai, kas buvo. Ir kartu parodė kibuco gyventojus. Mato, ten dūmai rūksta. Ten palestiniečiai degina padangas. Ir klausimau, kodėl jie degina? Nu, man paaiškino, kad nepamirštume, kad jie yra tenais ir kad jie mūsų nekenčia. Ir taip sakant, mums priminimas, kad jie yra tenais. Nors visais kitais požiūriais tas buvimas kibuce, nu, tai yra... Žmonės dirba aplinkų laukai, aplinkų plantacijos, avokadų laukai, ananasų plantacijos, super technologijos, visas tas stebuklas, kuris įvyko dykumoje. Ir absoliučiai taikus, gražus gyvenimas. Ir saugumas. Gerai, dūmai rūksta Gazoje, bet važinėja armijos žipai. Šitoj pusėje yra pylimas pastatytas, snaiperiai nepasiekė ir šitoj pusėje. Galima gerti alų, kalbėtis, diskutuoti ir panašiai. Ir aš dabar iš Izraelio spaudos sužinau, kad Nerimas buvo vienas iš tų kibucų, kuriuos užpuolė teroristai. Ir ten buvo aukų. Na, pavyko susižinoti ir dėkui Dievui, tie žmonės, kurie mus globojo, jie gyvi, bet kai kas iš jų artimųjų žuvo. Arba pagrobti. Ir tai man tas iš tikrųjų baisus ir sukrečiantis kontrastas, kaip visi jautėsi saugiai tenais prieš metus, ir aš įsivaizduoju, iki jie lygiai taip pat jautėsi iki pereito savaitės penktadienio. Ir staiga vat, visa šitas saugumas sugriuvo. Tai yra milžiniškas šokas, sakant, iš išorės žiūrint tai yra šokas, bet galima įsivaizduoti, kaip tai atrodo viduje. Ir dabar bijau, visi kiti klausimai jau yra tik tais grynai kariniai klausimai. Iš tikrųjų, kaip išspręsti šitą problemą karo požiūriu. Ir iš tikrųjų labai yra visiškai suprantama, kai kolega prašo nekalbėti apie humanizmą.
Čia jau nuo dabar tai yra karinė problema, o ne moralinė problema. Ir ką kalbėjo Petras Auštrevičius, kad taip, blogis nemiega. Ir nuo šeštadienio blogio problema yra karinė problema. Na ir galima kalbėti apie politinės implikacijas. Ko gero, nuo šeštadienio dviejų valstybių teorija, kaip atsakymas, kaip raktas į tai artimuosiuose rytuose, jinai, kaip rusai sako, įsakė ilgai gyventi. Iš principo, nebelieka prasmės apie tokį dalyką, kaip Palestinos valstybę kalbėti. Bet aišku, pirmiausia, mums svarbu būti mintimis su tais žmonėmis, kurie yra dabar Izraelyje. Mintimis, maldomis, kas ką gali. Ačiū. Daumantas dar turi informacijos. Aš labai atsiprašau, kad antrą kartą stoju prieš jūs. Visi paminėjo apie policininką lietuvį žuvusį Izraelyje, tai yra amžinatilsį Martynas Kuzmickas. Aš vakar susirašiau su jo seserim. Dabar nei sesers, nei jo mamos nėra Lietuvoj, bet mes su Eugenijum Bunka priėmėm sprendimą ir Martynui Kuzmickui ant Vilniaus medžio kabos Litvako atminties sode obolys, kurio jau tokią oficialią ceremoniją padarysime, kai bus artimieji. Gal Liana, tu dar kaip nors užduosi? Man tiesiog labai gera, aš nieko, žinokit, protingo nepasakysiu iš tikrųjų, nes kalba greičiausiai mano širdis ir mano išgyvenimai, manau, tikrai dauguma iš mūsų čia jau savaitę gyvename mintimis su Izraeliu ir sekame tai, kas ten vyksta, ir bent jau šiandien ryte nubūdus, aš sakau, na viskas. Ta prasme, jau po šio vakaro renginio aš atsijungiu nuo visko, nes aš nebegaliu matyti viso to žiaurumo. Ta prasme, jau tiesiog esybė nebepriema jo. O Izraelyje žmonės dėja turi su to gyventi ir būti, tai vienintelis, ką mes galim padaryti, mes galim na, tikrai palaikyti juos ir vienu ar kitu būdu išreikšti tą palaikymą. Tai labai ačiū visiems, kad atėjote čia šiandieną. Labai beproto, ačiū Žilvinui, kad tikrai čia labai tokia spontaniška idėja, bet taip, nežinau, ar pritarsite, kad taip gražiai čia viskas mums sudėliojo. Turiu pripažinti, kad šiandieną gavau daug skambučių su prašymais nukelti šitą renginį, nedaryti. Ir mes čia diskutavom net kelis kartus, tai kokiu priemonių imtis, na, nes ta situacija saugumo yra sudėtinga, bet labai vieningai čia visas org komitetas nutarė, kad mes nebijome, mes darome. Ir be galo iš viso širdies dėkoju visiems ir kurie prisidėjo prie minties, kad tai reikia padaryti, kurie prisidėjo savo kalbomis ir atėjo čia ir buvo te kartu. Ir užbaigiant tiesiog norėčiau pakviesti visus, uždegti žvakutes simboliškai, šiandien ir šabas, kai mes degame žvakes. Na ir mes privalome atminti tų žmonių, kurie tapo šio terorizmo, terorų aktų, daugybė jų buvo aukomis, ir pagerbti jų atminimą.